BetSafe kazino, BetSafe lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Valiutos keitimas. Valiuta 24.lt. Mažas lėktuviukas. Ir viduj labai mažiukas. 11. Štai taip atrodo esvatinis, pagaliau bandžiau sunumoti automobilį šitą bičą. Malonaus, jo kolega nebuvo toks draugiškas, bet man atrodo, jisai ten, tai nieko negaliu sakyti. Va, dabar einu pasimti automobilį, tai reiškia bus 3 pilnos dienos pavažinėti. Tikrai užteks, sakė, maža šalis. Pasiėmiau šitą mažiausią mašinytę, maždaug 6 eurų dienai, man atrodo, gaunasi. Paima depozitus, apsikirpti reiktų iš viskai valkat, atrodo, žodžiu, bet galvau, reikia automobilio čia labai atokį, nuo sostinės yra 90 km, 9 kilų, tai čia yra labai daug, va, ir galvoju, čia net nesimato viešojo transporto nieko, nes aerouostas pastatytas labai toli, nu, tipo naujas, bet tos durys elektrinės jau nebeveikia, sakė, bandė taisyti, po to pasidavė. Va, ir kitas dalykas, kas mane nustebino iš tikrųjų, aš bandžiau ieškoti kitos mašinos, bet po to supratau, kad čia tokia taisyklė Saudo Arabija kažkada turėjo tokią, nežinau, gal dar po šiai dienai turi, tai yra limitas, 200 km limitas važiavimo. Tai sakyčiau, kad labai mažai, atsimu, Saudo Arabijoje gal 300 buvo ir aš ten labai putas kaip šampanas buvo. Ir čia 200 km per dieną nieko nepadarysi. Žodžiu, tai turiu 600 kilų. Turėjau pažinėti įdomiausias vietas. Lietuvaičių čia, kaip suprantu, gal nėra, arba aš nežinau. Tai va, tai reikės vienam pabūti kelias dienas, bet pataisysim situaciją. Va, važiuojam, gerai, o po to toliau papasakosiu, kaip viskas vyksta. Aišku, dar matysis, bet man labai gražia svatinio vėliava. Labai labai gražia. Faina tokia. Smagi. Varom toliau. Dvasios negyvos. Tas Suzuki tamposi kaip koks, kaip sakydavo mano pusbrolis Arturiukas, ko čia tampa jis keliulys ant ratų. Tai va taip Suzuki tamposi. Išvažiuoju iš uosto teritorijos, niekas manęs nestabdykit ir nieko neprašykit. Kiek iki babanės? Oi, sostinė, babanė, pas babanę važiuoju. Sakyčiau, Afrika netipikalis. Automobilių nėra, žmonių nėra. Čia viešai transportą turbūt pagauti iš vis neįmanoma. Bet kad autostrada yra taip pagarba. Vaikai čia stabdys, reiks vaikus vežti. Aš dar nepripratau, vaikai, palaukit, kai priprasiu, tai paimsiu tada. Dabar pačiam baisu. Europa. Visi keliai namo. Visi keliai namo. Važinėjau po kiemus, po rajonėlius. Kažkur čia įsinomavau kambarį. Liz Cottage vadinasi. Įvažiavau. What's this? Cocaine? Yeah, that's cocaine. For the ants. You know ants, the real things. Been raining this past few days, so I decided to put some cocaine. Something to kill the ants. Viską tvarko, lovą stumno, viską daro. You know? Eswatini is like a resort. The country. Yeah, comparing with other countries. So where are you from? Lithuania. Oh, okay. Mm-hmm. Does it make you any feelings about this or no? So probably nothing. The country, this means nothing. This is the kitchen life. Okay. So here you've got juice, yogurt, milk. What? Vodka. Yeah, that's what. Taip, tai šiuo metu sprendžiam problemą. Šitie trys yra, nu, labai nepopuliarūs iš esmės, bet vat Pietų Afrikoje tai yra naudojami. Norisi sukišti čia tos lietuviškus, bet jie tokie gilos. Šitą galima, nes, nu, ilgesnis, bet šitas, nu, niekaip neina. Nes kažkaip čia, kažkoks kinietis darė, kručiai. No miracle. Kas galėjo pagalvoti, negaliu įkišti kompo rozetės. O baisiai reikia. Reikia baisiai kompą pasikrauti ir niekaip neturiu jokios galimybės. Aš neturiu adapterio. O čia yra europiečiai variantai, bet arba sakau, arba kiniečiai gamino. Arba, nu, tiesiog netitinka. Ir ten bandėm ir grūst ir taip toliau ir nieko neišeina.
parduotuvės jokios nebeveikia. Viena maža parduotuvėlė. Tai su viltimi dabar einu kažkokia, bet nieko nepavyks, manau. Ir rinkausi vietą, kur realiai galvau, nu bus pati dėkingiausia. Sėdėt, montuot, žodžiu, karpyt, viskas veiks, ramu bus. Pergina ieško, kas pamiršo pyragą. O dabar man reikės bankomato. Ir man reikės... Blemba, gal bus tokiam, visai čia atrodo nemažas. Kas čia per susibirė, atsiprašau. Vis tiek turi šitos debiliškus nesąmonės. Nu. Vis tiek netiks. Come on. Ką daryt? Šūdas nuo šūdo, ant šūdo prie šūdo. Man nereikia čia tokio monstro. Reikia, jaučiu, gal pabandyti, jeigu yra peiliukas tos plasmasės, vat, nupjauto šonus ir gal tada įsikiš, nes nematau kito variantą. Jaučiu, perku šitą ir einu pas moteriškę tvarką daryti, pas kaimynę. Judy, hey, Judy, what's up? Welcome to Soylent. Yes, thank you. I have some issues. Liz net taip labai pergina, kad aš negaliu pasijungti kompo, aš nes norėjau sumontuoti visą medžiagą. Tai net kaimynį paprašė, sako, gal tu turi tokį periechadniką, taip kaip mes vadinam liaudį. Tai prisipirkau biškį maistelio, bet prieš tai parodysiu, ką nusipirkau, bet prieš tai einam gadinti inventorių. Nes turėtų įsikišti. Na, jeigu sugadinsiu, nupirksiu naują tą. Taip, kad nepykit už savivalę, bet kitaip nebus. Niekad nebuvau didelis meistras, tai jeigu įsipjausiu į ranką kokią, tai tada čia viskas logiška bus. Tas bebis, o kaip jį nupjauti? Kaip mano tėvas kitų pjovimų būdu? Gal reiktų pakaitinti? Kas taip sugalvojo? Tikras meistras, aišku, turi apsinuogint. Nes iš karto užkaista. Vien nuo minties darbo. Pasirodys, kad jos virtuvinis koks nors peilis žymiai geriau pjauna, negu tas peiliukas, kur nusipirkau. Aišku, puikiai mintis pjauti įkišus į razetę prailgintuvą. Tikras meistras pakaitina peilį. Svarbu, nei nepamatytų, ką aš čia veikiu. Kol drožė, o tėjo kaimynė. USA, UK. Oh, go Siam. Doesn't go there as well. Net kaiminka atėjo su savo adapteriu tokiu, kuri atrodo, kad tiktų, bet šitie pildai kažkokie per story tiesiog yra labai keista. Nu ką, einam droš toliau, parodys, kaip tai atrodo. Pasiėmė šitą. Bet tik pirštą, stopudovai įsipirkti. Labai mėgstu meistraut, statyt, daryt. Kur prilgintuvą negaliu atpjaut. Nulaužiau. Pirmiausia galvojau, kad peilį, bet pasirodo šitą šūdą. Nu. Dabar žiūrim, ar galima manimi bus didžiuotis. Kas da? Nu gerai, drožiam dar tą kitą. Tikrai žalinga, bet ištraukiau pats. Gerai, o dabar bus koks nors sprogimas ir vis tiek neveiks. Kas sugalvojo tokias razetės pasodinti į kalėjimą, bet jis turbūt jau negyvas. Negyva pasodinti. Nereikėjo to mano peiliuko pirkti. O dabar savo pasidarysiu, kad veiktų, dabar kiti, kai atvažiuos žmonės, tai nebeveiks. Nu. Jeigu dabar bus bum, tada reiškia blogai. Nu. Krauk. Ai, išsitraukė. Kiek nervų. Nu, lysk. Bailindės. Dvi valandas pisausiu atsipratu. Krauna. Du plasmasinius šūdus reikėjo išlaužti ir viskas. Einam montuoti. Bet turėjau sumontuoti prieš 2 valandas. Aš nusipirkau parduotuvėj. Reiškias batonezo.
šito gėrimo, dar kitos bulkelės, du avokadus, ridikėlių ir šitas, nu man kokie geri yra šitie crushed garlic, šitie taip vadinami česnakai, česnakai superiniai. Kadangi sviestas buvo labai didelis ir brangus, tai nusipirkau du avokadus. O dabar į kelionę. Tarp kitko nusipirkau skustuką. Labai gražiai nuskutas, super. Čia kai toks šlaitas, tai baisu išvažiuot. Palauk, jeigu čia duodu atbulinių, paduodu. Bandom. Fire! Nu, ką kepam? Visi puodas atrodo, kai kokiais 93 prie blokadą irgi šiandien apsiniaukė baisiai. Čia jaučiu kelias tiesiai į Pietų Afriką. Atrodo, kad į Esvatinį atėjo rudenėlis dėdė. Užsimečiau kelnes, džemperiuką. Einu pasivaikščiau, čia turėtų būti kažkokia tai užtvanka. Galvojau, gal su savo Suzuki Vitara nevažiuosiu po tokį kalną. Ir jeigu viršuje yra užtvanka, tai tada gerai. Geras atrodė Malavi, plus ten 30 kažkeli, Harari irgi plus 30 kažkeli čia. Atvažiavau vakar į ragą, susisukau šalčio. O čia gerai būčiau sulaužęs dugną. Kas čia plaksta? Jė. Kas tu? Mažas bebras? Bobr kurva! Ok, tai visgi yra čia kažkokia nevatai užtvankėlė. Ir vandenėlis. Šiaip gražu čia. Ta prasme. Žinok, viską matau, kur slėpi. Ai, tu irgi matai mane. Kaip Silent Hill'e jaučiuos, biški, siaubu. Ok, prieš pradedant lakstyt po Esvatinį keletas faktelių apie šitą šalį, tai yra viena mažiausių šalių Afrikoje ir pietų pusrutalyje. Šitą šalį valdo karalius. Girdėjau, kad karalius turi jau kažkeliolika žmonų. Kitas dalykas, Esvatinį yra pirmoji vietoj pagal živ ir AIDS užsikrėtimus. Oras ne pats geriausias, bet lėkiu pasižiūrėti į tam tikras vieteliukštės. Šiaip čia daug žmonių tranzuoja, taip su ranka malą. Kids! Ei! Aš taip vaikystį irgi vienas blūdėdavau, vat kaip šitas. Neidavau su visais. Aišku, daug turėdavau visko, per daug. Galvau, gal kokį pasienį atvažiavau. Hello! Priparkuojam, susimokam. This is the map. Actually, it's a nature reserve. It's a little cold. It's 13 yeah. degrees. Yeah, it's crazy. Yeah, it's a bit cold today, yeah. Okay, so I have 200. Yeah. So what's the coldest temperature here can be? Okay, yeah, zero? No, we don't go below zero. Okay, our winters are like from the coldest is maybe 5 degrees or 3 degrees. You still sit here when it's 5? Yes. Do you have a heater? Oh, yeah. That side. I'm making fire there. Can you hear that I'm smelling? Yeah. Do you know that Donald Trump won elections in Yes, I checked the news in the morning. So you were happy or you were disappointed? No, I wasn't. So people from Eswatini is also, they're not happy. we don't give that much about America, because we're not that affected about that. Kažkaip kaip rudenėlį lankyti šalį, tai taip nelabai atrodo. Nu čia iš vis būtų saulėta, būtų nuostabu. Įdomus faktas, kad 2018 metais čia vadinosi šita šalis Svazilendas ar Svazilandas. Skamba kaip koks parkas, linksmybių parkas. Tai Svazilendo karalius nusprendė, kad gana reikia keisti šitą pavadinimą. Bet ne dėl to, kad atrodo kaip atrakcionų parkas pavadinimas, o dėl to, kad panašus į Šveicariją, Switzerland ir Swaziland. Tai ale maždaug žmonės maišydavo šalių pavadinimus ir dėl to sugalvojo, kad tai yra svazių šalis, kaip po tautos. Tai pavadino Esvatinį šalį, pavadino vat, 2018 metais. Ir dar sakė, dėl ko čia nelabai vyksta kažkokių riaušių arba piktumų, nes tai yra viena, iš esmės, viena gentis, viena tauta. Sako, čia nėra genčių jokių, tai dėl to visi va tokie vieningi ir faini.
Blemba, kaip viskam reikia saulės. Taip pat ir mylimo žmogaus. Stovi birbaliukas. Sakė, čia galima nuėti pasivaikščioti. 10-15 minučių iki Lion Cavern. Jeigu dabar tą kobrą išlystų, tą tokiu. Svazilendą arba Esvatinį vadina, manau, į... Šiaip ir vadina Afriko Šveicarija, kalnuota vietovė, labai gražu. Ir tą aš galiu patvirtinti, paliudyti ir pasirašyti parašu. Ir dar galiu prisiekti ant pydę, kad tikrai čia panašu į kažką tokio. Labai netipinė Afrika. Stabičio mačiau žurnalą, kiek turistų čia apsilanko šitoj pusėj šitam parke. Tai šiandien aš vienas. Vakar kažkas dviesi atvažiavo. Už vakar nei vienas. Ir dar prieš tai du žmonės. Kodėl Pietų Afrikoje geresnis oras? Gaidosai! Vai! Vėl aš kažkoks kaip kalnietis. Užleiskit kalniečio dainą kas nors. Gandrai pradalgę lydėjo. Ką tik viskas matėsi, vėl užėjo debesija. Kaip čia gražu! Man jos grožio, kiek yra, tiek ir pakanka. Nu, jeigu čia ne Šveicarija, tai tada bent jau Lietuva. Ejau. Man šito reikia. Oldest known mine in the world. Čia žmonių butas, ta prasme, buvo. Ai, nelabai man patinka į tokius lysti visokius nesąmonius. Gal visgi sulysti šitą šik. Paš. Eikt. No. Jie vėl pagražėjo. Čia yra, žodžiu, kasė, geležį, rūdą, šūdą ir kitus dalykus. Tai yra kasyklos, kasyba. Bet daugiai nebekas. Iš tikrųjų, tai geležiuką gaminti ginkliuką. Ir dalykiuką. Šiaip labai toli žiūrėti ir nereikia. Iš esmės šitas kelias, čia kur jis eina, čia jau yra Pietų Afrika. Taip. Ir dar arčiau truputėlį. Realiai, nuo čia 2 km yra Pietų Afrikos siena. Dar atėjau pasižiūrėti lankytojų centrą, kaip atrodo. Net palikau užkurtą automobilį, galvoju, kad čia turbūt ilgai neužtruksiu. Išnešta, išvokta, išlupta. Jaučiu, kad rasiu, kur kažkur bus prišikta. Plytelės ir tas išsinešė. Kažkodėl šiktųsi mane, ta prasme, nevalingai mano reakcija į baisius dalykus. Nenoriu, einu iš čia. Uždėsiu dabar tokią siaubo muziką, nu tikrai, šiaur. Čia naktį baugė, krein gali pakliūti baugų. Pagbaumas pakyla, saying you bye bye. Bye bye. Čiau. Čiau, čiau. Ai, tai jaučiu pasienio punktas turėtų būti čia. Motenė į babanę. Fast food restaurant, jo. Tu šalia ir mokinukai visi. Kilometers. Fast food restaurant, ok. Daržavyčių. Bėgi, persijung. Tinginį. Kitokio lygio. Atvažiavo turistas pasižiūrėt kalnų ir vietų. Lakstau toliau, pasibaigė ten rūkelis toj vietoj, dabar vėl viskas pagražėjo. Aišku, saulė nešviečia, bet dabar radau vieną tašką, apžvalgos aikštelę. Come on! Eik tu! Wow! Tai čia Brazausko svajonė! Kas čia mažiukas tiesiog kažkoks šidukas? Susidaik tos... Tuos visus pradarytų dabar. Čia būtų, kai apsinuodė autulikio, vat panašiai būtų. Viskas. Sustabdė policija. Va, stovi ten. Ir kažkaip žemėlapis netiksliai rodo. A, va, kur sukti. Jų liuks. Prisikrovė boba tam neštą. Taip, tai važiuoju dabar pasižiūrėti į šitą... Rock Art
Tai įdomu, gal prieš 4000 metų gal jau kažkas pradėjo ne tik ten žvėrelius piešti, bet gal ir tuos pačius bybių tapyti. Štai pas babą į kaimą nuvažiuosiu kažkur, kiek galima. Vienam nelabai jauku važinėti, čia visi žmonės vienas, ei, let's talk. Tada vaikai čia bėgo iš paskos, o kai temsta, tai nelabai puiku. Čia visi švilpauja šokia. Kodėl tas kojas reikia kilnot, kas čia per bairis? Ir čia turiu blokadą. Reikia paklaus, kiek čia toli važiuoti, gal čia net nebandyti. Aš nenoriu naktį žiūrėti jau aš tų. Šitas iš atbulinių kojų man į lempas. Pys tik tai. Ir prasilakstys buliai. Truputėlį. O vietas, kas ten buvo. Jis norėjo pinigų, bet aš neturiu vietinių pinigų, ką aš jam galiu pasiūlyti. Galėjau duotas kvančas, tai būtų dar labiau nustebęs, negu kad nieko negavęs. For the rock art. O, oh, pesto ready? Vaikai norėjo parodyti, aš nieko neturiu pasiėmęs. Reikės rytoj pasiimti dalykų, kad duot vaikam biškį. Arba smulkių pinigėlį, arba kokių saldainiukų. Čia tas namukas? What the fuck, aš jau noriu namo. Gerai, einam pažiūrėti, moteris sakė, jau prie puodų buvo. Tai einam pasižiūrėti tuos piešinukus. Sakiau, jeigu neveiks ar kažkas, šiaip ketvirtą uždaryta, dabar jau 6. Ups. Can you explain when I pass the kids by the road? They are raising their legs as high as possible. What does that mean? Like what? Like this, they are doing. They are dancing. It's a way of dancing? Yeah. Ah. They are dancing for you. So they want some little money, yeah? Mm-hmm. You see? Yeah. Pažiūrim, ką čia turim. Atėjom. Okay. This is the way we have to walk in? Yeah. Like people, yeah? You see them. Huh? You see them. Three of them or four of them, small ones. Yeah? Do you see the people? Yeah, three of them, I think. They are even animals here. Aha. This is a horse, this is a cow, this is a goat. Okay. You say this is the place or the home where the Bushmen were living. They were living here in about 20 to 30 people in a group. So the oldest paintings are 4,000 years old. They were found in 1955 by Jameson and H. Lamini. It is rare to find wild beasts in Bushmen paintings. The closest are in Chakaras. You said this is war? What yes. Was... So there are lots of people here, yeah? Yeah. Okay. Jis sakė, vaikų neleidžia, kad čia ateitų pripiešti timpalų. Ir turistai nežino, kur eiti, bet čia yra didžiausias, kas pripiešta 4000 metų. O čia rodo karalių ir karalius turi 16 žmonų. 16 wives. Čia naujausia. Can you be his wife? No. No, why not? You don't want? I don't want. Take the ones who don't have kids. I have kids. Gidė negali būti karalių žmona, nesakė vaikų turi. O karalius turi jau jų 16. Mes būtinai apžvelgsime kiekvieną. Būtinai. You cannot meet him in at a supermarket somewhere. No. No. Oh, no. Like a regular person, you cannot. Yeah. Oh. You can't even go to straight to him and say something. He can say. Yeah. You must just pass the message to the so make the people around him, and they will tell him. Okay. It depends. Who are you? Me, Paul. You like foreigners? You like foreigners? Yeah, like very much. You can go to him even. Take the hand to him. So he's, in general, he's a good guy, yeah? He's very good. Very good. To me, he's good. Nu ką, moteris pavedžiojo iš tikrųjų jau naktį po darbo valandų. Eurai šiam 4 kainavo šitą ekskursiją. Tai galvoju, blemba, viršvalandžius dirba čia, vaikšta dar naktim. Tai 50 tų randų pietų afrikietiškų kainavo. Daviau 200, sakau, jeigu šita karalius neveda tavęs,
Tai sakau, va, turėsi daugiau truputėlį pinigų ir gyvensi kaip karalienė su pinigais. Tai jinai buvo labai nustebus, sakė labai labai ačiū ir nupirks vaikam ryžių. Va, lėkiu namo, jau tam sudarosi. Ir keras labai blogas. Tai turbūt irgi šoks, bet aš neturiu pinigų vaikai. Va, tas kojų kilnojimas rakingas. Neduosiu 10 eurų kiekvienam koją pakeliančiam. Tradicinis kojų balius. Girdit, vos neįvažiavau jūs. Šiaip tai jie apšalę, čia vėsų. Diena 13 buvo. Va, bet šiaip normalus. Normalios degalinės, normalus žmonės. Kaip įsijungti tą. Nusipirkau spurgą degalinį. Ir bandysiu važiuoti dar kem minučių gal važiuoti. Ir vėl prasideda. Nieko nesimato. Važinėjau lyg aš čia vietinis būčiau, blemba. Para gal, tik tai šalyje jausi. Naktį kažkur nematomose vietose sukinėjas. Jo, pa. 11-10 laipsnių šilumos šiuo metu Afrikoje. Gal reikti jungti ilgą šviesas pažiūrėti, kokia iš tikrųjų situacija. Wow! Šiaip faini žmogeliukai, pavyzdžiui, tas nuvažiavo. Tai privažiavo prie manęs, atsidarė langą, sako, man atrodo, kad tu ne ten pasukai. Sakau, jo, man irgi taip atrodo. Tai paaiškino, sako, reikėjo dar tiesiai biškį pavažiuoti ir taip toliau. Šiaip neįtikėtina, žinant, kad už sieno šalia tokie piktesni gyvena šitie pietų afrikiečiai, o čia Svazilandai, Svatini, grinai, šiaip tikrai labai draugiški žmonės, paslaugus, labai faini. Galvoju, pažiūrėsiu, ką šoferis Albertas veikia, ką deda į savo WhatsApp'ą. Okei. Okay. O, gaidys, gron. O, jis įrašė vakar. Hello, my brother. Atrašiau, hey, bruda. I miss you. Have you uploaded another video? Nu, taip. Čia dar skrydžių truputėlį iki namų nusipirkau. Nepatinka. Tai dar patikslinot pagal tautybės, viskas tvarkoj. Tai baigiam rytinį posėdį.